sakant, jums galiu ką pasakyti. Važiuoju koj po kitus. Susidūriau su kaip čia tai padaryti. Labą dieną, naujas blogas. Išką laiko atradau. Aišku, per šiandien nieko aš nepadarysiu. O jei nepritaikysiu, važiuosiu be turbinas. Gerai važiavusi. Išėmiau pagaliau turbiną. O. Galim nulenkti. Kad grįžtama. Taktika patiks. Vėlinsiu nei kavą. Kaip pasakyti? Jūs turėtų reikia pasikeisti naują. Labą dieną. Naujas blogas. Filmuosiu šiandien su telefonu, nes kaip, noriu su telefonu filmuoti. Ką jūs matėt, kaip mano buso turbina sugedo. Ir dabar filmuoju su telefonu, nes turiu nuo telefono mikrofoną ir noriu pasižiūrėti, kaip viskas čia man gausis. Naujas technologijas išbandysiu, kurių dar nebandžiau. Labai garsiai girdžiu. Man atrodo, čia konkretus šūdas gausis, nes pigų šūdą nusipirkau. O ką šiandien? Šiandien pasiruošimas į pochodą su savo sugedusiu busu. Tai reikia viską susikrauti, nepamiršti susikrauti įrankių. O įrankių, kur reikia susikrauti, svarbiausia šniūras. Akumuliatorius yra geras. Šuoloja. Jo, kažko nori. Ir šiandien tai pasistengsiu jums parodyti savo kelionę į pochodą. Pochodą, aišku, ką žinau, filmuosiu, nes labai daug žmonių bus. Jaučiu tikrai nenorės eiti į YouTube. Tai pafilmuosiu, kaip keliauju į pochodą su sugedusiu busu. Bet pirmiausia, dabar einu aš jį susiruošti, nes nieko nesusiruošiau, nes buvo turbina sugedusi jabana. Gerai. Nu ką, 1, 2 ir jūs pamatysit, kaip aš jau einu prie buso. Nu ką, atėjau prie buso. Nežinau, kaip čia viskas gausis. Man reikia įsivalyti, įsidėti kitą akumą, viską susidėti. Viską susidėsiu, va. Čia dar daug kas yra likę nuo praeito pochodo, nuo žvejybos. Tai ką, reikia įsiplauk grindis įsivalyti. Reikia įsimti tą sėdynę, nes nieks nesėdi ant jos. Ir viskas. Aš šiaip vienas važiuosiu. Oras nežinau koks. Reikia susidėti irklintas, baidarę, visą kitą. Ai, dar šaldytuvą įsidėsiu, esu nusipirkęs. Ką čia dar įsidėsiu? Akumuliatorių įsidėsiu, meškerį įsidėsiu. Bratkos meškerį reikia įsidėti. Viskas. Viskas. Kursim tą žvėrį. Žiūrėsim, kas bus. Ai, dar reikia kazaną įsidėti, nes virsiu plovą. Gal plovą, kai virsiu, pafilmuosiu, nežinau. Jo. Mažiau kalbų, daugiau darbų. Nefilmuosiu, aišku, kai viską dedu, nes su viena ranka aš nesudėsiu visko. Gerai. Susimatysim per kitą epizodą. Nu va. Susikroviau, dar akumą reikia pasikeisti naują, todėl kapotą dar laikau. Susikroviau, biškai apsitvarkiau, tai įsidėjau šaldytuvą, įsidėjau tą 220 nuo voltas 12, susidėjau baidarę, sėdynės, žvejybos reikmenis. Reikia dar vandenį prisipilti, tai bus paskui irklentės, čiužinuką ant tų sėdynių, nes biškį šonas skauda, kai pamėgi porą dienų, tarkim, nuo malkų, dar ne čia
Ne viskas iš malkų. Dar įsidėsiu daugiau malkų. Ir ką, ir viskas. Nežinau, galvoju, dar kanoją mestis ant stogo. Variklį elektrinį, kaip pažiūrėt normaliai. Bet įtaičiau. Baidarė yra irklentės. Nežinau, ar reikia. Įsidėjau dar papildomą kumą. Jeigu daug muzikos klausytumėmės, paskui ką, reiks važiuoti į parduotuvę, apsipirk maisto, plovai, kazanui, aliejaus, visą kitą, reikės eiti dabar sąrašą susidaryti. Nu ką, dabar tiek, susimatysim kitam epizode. Nu ką, jau leikime į pachodą. Leikime su Franka. Nematei video, kur sukūriau? Video nematei? Mūsų žvejybą. Aš YouTube'ai mėgstu, ne? Nu, nematei? Aš vakar sukūriau įmečiau YouTube'ą. Kaip tavo kanalas vadina? A tai tu manęs nieko iš vis vapšė? Okei. Tai tu net nežinai, ką aš ten įmėgti? Su tavim yra ten visų įmėgti. Eik važiuoti. Edgaras. Nu taip, bet nerai. Nu ką aš norėjau pasakyti, važiuojam pirmai padūmino, bet dabar 90 temperatūra ir viskas gerai, nebedūmina. Turbinos yra tepalai atjungti, čia didelis labai triukšmas, jūs jau nieko negirdžit ir prisijungs, jei kas nors atsitiks, jeigu turbina atsisakys suktis. Dabar kelsime į kalną. Įsikrauna, kad reikia. Kas parsuot? Kelsime į baisų kalną. O maišas priekti mašiną. Jau, viskas. Lėtėjam baisiai, dūminam. Lėtėjam baisiai. Šį ketvirtą pavarą. Dūminam. Biški nedaug. Bet vos užkylam. Važiuoju iš šonų gal aplenkt. Tipo, nenori lenkti? Aš tai lenkčiau. Važiuosim apie 105 km, nežinau kaip bus. O, užpilom. Prisijungsiu, kai kelsime kitą kalną. Labą dieną visiems. Update'as. Susamo dėl mano transporterio, kaip sakant. Dėl T4. Nežinau, nuvažiavau, parvažiavau. Ir kaip aš jums galiu ką pasakyti, važiuoju koj pokiaus, netrauk biškį į kalną, bet 90 spaudžiu su to varikliu. 90 spaudžiu, bet čia nuėmiau viską, visus tos interkulerius, visą kitą, kad mažiau turbiną veikti, bet tai, nežinau, važiuoju kuo puikiausiai, bet noriu update'ą pasidaryti, dėsiu kitą turbiną, nes ta turbina yra sulūžusi, dėsiu šitą. Ant 2,5 nuo 2,5 variklio. Viskas, pasižiūrėjau, plus minus tinka. Viskas man čia taip įsidės.
Tik tai pūslė, va čia turėtų būti va toj vietoj, bet aš pūslės nedėsiu. Čia taip nupjausiu ir užvirinsiu su savo sugebėjimais ant šitas vietas. Bamt. Tik tas man nesapratau. Taip, tapimo tie visi reikalai. Viskas veikia. Viskas tinka. Skambina man. Viskas tinka. Nu gerai. O kas po mano savaitgalio? Po savaitgalio kas? O? Šiukšlynas. Po savaitgalio šiukšlynas. Kas gali daugiau būti? Po savaitgalio šiukšlynas. Tai gerybę gali rasti. Visko. Šuns maisto. Sulčių. Kiek čia visko da yra. Ok, susimatysim per kitą epizodą. Norėjau. Labą dieną, naujas vlogas. Nauja diena. Nebuvo laiko čia prišokti. Šiandien biškį laiko atradau. Aišku, per šiandien nieko aš nepadarysiu. Bet atėjo laikas pradėti išiminėti šitą turbiną lauk. Išimsiu laukę ir taikysiu šitą turbiną. Čia nuo 2,5 variklio ir dar Merso. Pažiūrėsiu, eis užtaikyti ar neis užtaikyti. Kam pirkti naują, jeigu aš turiu kažkokią. Pabandysiu. O jei ne, tai bandysiu atsisiųsti naują. Nu, ne naują, bet kitą. Čia viskas panašiai eina. Kad tik man skirsis oro paėmimas. Čia plonesnis. Čia storą šlangą. Bet aš turiu nuo kitas mašinas. Dėsiu jau sportinis tą filtrą. Paskui kas čia dar? Interkurtlis. Nu čia toks plonytis. O čia bus toks storas. Irgi turiu šlangą. Bet aš bandysiu suplonyti, kažką padaryti. Nu čia tokį prikonstruosiu. Sugalvosiu. Nu ir viskas. Ir išmetimas. Išmetimo tai pjausiu šitaip. Ir prie čia privėrinsiu. Pukšt. Pavėrinsiu, tik va, nežinau kaip čia prisuks prie ten. Tai dabar bandysiu įsijimti jam. Nefilmuosiu kai jamu. Nes eilinį kartą vėl mano batareikas atsikrauna. Tingiu pakrauti jas visą laiką. Pamirštu, netingiu. Ir pradėsiu viską nuiminėti, nuimsiu, pažiūrėsiu, ar tinka man pasukimas, jei netinka, tai netinka. Sugalvosiu ką nors. Pirmą reikia nusisukti ir pasižiūrėti, ar man tiks kas nors. Bet nežinau. Bus kaip bus. Bus kaip bus. O jei nepritaikysiu, važiuosiu be turbinas. Gerai važiavusi, važiuosiu be turbinas. Gerai, susimatysim per kitą veiksmą. Susidūriau su bėda. Varžtai turbinos prisukti iš apačios. Vienu žodžiu. Man atsukti turbiną, nuimti visą tą, man reikia iš apačios. Kažkaip tai, sugraibau tas varžtus, bet man reikia iš apačios ją sukti, abi varikliai imt lauk. Ne, nesuprantu, kaip čia tai padaryta. Turbiną nusiimti reikia iš apačios 3 varžtus susukti. Na, tos turbinos irgi 3 varžtai yra, bet iškart matau, kad varžtai netitiks. Gal ir ne, niekaip. Gal. Nežinau. Bet iš apačios reikia atsukti. Kas čia per vėją, aš nesuprantu. Kaip čia taip? Na, be visą tą nusimti, tas dako jau bus nuimti.
Neprieinu aš. Oh my god, nu ką, reikia bandyti pasikelti tą mašiną gal. Jeigu pasikelčiau ir bandyčiau ten kokį raktą susikonstruoti iš 5-6 raktų, tokį ilgą pasidaryti. Ir bandyti atsisukti, nu ką, taip. Da, pabandysiu aš taip pasukinėti, pažiūrėsiu. Bet jau viena bėda yra. Neatsuku, dar koks likau. Neatsuku, karočiui, turbinas. Tai čia bus įdomiai. O jau knusiuosi valandų laiko. Išėmiau pagaliau turbiną. Eik tu savo, ką užsipisau. Vis rankas nusidaužiau. Nu va, nebėra turbinas. Pačios turbinas tai tikrai neatsukau. Ir taip pačios nuėmiau vis tą. Tas sėda kokie, aš gyvenime nebūčiau atsukęs, net nebūčiau tokį raktą radęs čia pas savęs. Faktas. Turbina, nu gerai. Tarkim, ir prisukčiau aš ją. Tai man prisukti, tai čia galiu papjaustyt, pavirinti. Taip. Aš ją ir prisukčiau, tarkim. Nu, tas apačioje viskas tinka. Šlangutės tinka, tie visi reikalai tinka. Tai aišku, prisukimas netinka, bet aš sakau prisukčiau kaip nors, tarkim. Bet man, nemanau, kad tilps čia viduje. Aš jos neįkišinu. Vietos čia nebus. Šitai turbinai. Jeigu šitaip turi būti. Na gerai, šitą galim nulenkti. Nu, kitai pozicijai padaryti. Aš jos dabar neįkišu. Kai aš tau įkišiu su viskom. Neįmanoma. Iš tos turbinos paprasčiausiai neįkišu. Nėra vietos ei čia. Nėra čia vietos. Tai tada sugalvojau važinėsis be turbinos, bet išardysiu visą tą vidurį. Reiks išardyti visą tą vidurį, kad oras praeitų normaliai. O kaip kliba viskas čia. Viskas kliba, aukštyn, žemyn, kaip nori, taip sukinėk. O kaip man jį išardyti? Jau čia neįmanoma net išardyti. Nu jo. Nu dar einu, pačekinsiu viską ir prisijungsiu. Turiu gerų naujienų. Einu ją įkištis. Paprasčiausiai man reikėjo tik grįžtamą nusukti ir dėti nuo originaliai. O. Ir čia bam, va šitai bus. Čia bam, turbinikė. Čia bus glušas. Čia filtras. Čia intercooleris. Bam, yra. Vis šitie reikalus reikia sujungti. Yra. Man atrodo paeis. Tai nenuleidžiu rankų, toliau gaminu. Nu ką, hebra. Šiandien tiek. Neatsaku, neturiu raktų kaip atsukti. Tai rytoj važiuosiu skolintis raktų.
neturiu žvaigždučių tokių. Nenoriu čia nužysti, o čia matosi, kai jie kažkiek žalvariniai, nei privirinsiu, nei ką. O kaip paskui iš čia reiks išpjauti. Tai nenoriu žaisti, nenoriu čia laiką šaudyti, o kaip viską prisuksiu, tai prisuksiu taip, paprastai. Čia nupjausiu, drykšt, va šitaip, bumt, nupjausiu ir įkišiu į šitą. Jis turėtų tikt. Įkišiu į šitą, čia dar plifuosiu, hujuosiu, nežinau. Įkišiu į šitą, nu mano dabar pirma tokia idėja. Įkišiu į šitą. Pirmiausia, aišku, pabandysiu pridėti, ar man ten tiks, ar netiks. Įkišiu į šitą ir apvirinsiu viską, taip drum. Taip jau į tai turbinai pizda. O šitą man nereikalinga. Pabandymui čia. Nu, apvirinsiu. Paskui iš tos dar turbinos paimsiu šitą. Irgi taip nupjausiu. Tūkšt, nupjausiu. Ir privirinsiu čia. Taip lygiai. Aišku, čia reikia užtaisyti viską. Bet kad būtų grinai va čia toj vietoj. Tas didžiausia dalis. Nes man reikės kažkaip prisukti prie glušo. Nu, aš turiu tą puslę. Bet man šitą puslę netiks. O jeigu tas variantas netiks, tai aš turiu šitą. O ką su šitu galiu padaryti? Nieko irgi. Arba tada darysiu variantą. Čia taip gražiai atpjausiu visą tą laikiklį. Ir šitą laikiklį privirinsiu čia. Na taip pat ir padarysiu, kaip ir pirmai sakiau. Bet čia reikės gražiai nupjauti, kad man gražiai apsivirintų. Kad nebūtų sprogimas į turbiną, į saloną. Nu, o viskas telpa. Tik tai reikės susigalvoti interkulerį ir šitos visus dalykėlius susireguliuoti, kaip čia tokio reikia į YouTube žiūrėti. Aš čia dar pirmą kartą viską darau, kaip jie čia reguliuojasi, ką jie čia daro, ką čia uždarinėja, kas. Ir man iš čia tip-top telpa. Dar galvojau, kad tas prisproto, bet nieks čia nesproto. Reikės nusisukti interkulerį. Ne, negaliu nusisukti, nes nežinosiu, kaip ta turbina tinka, netinka. Taip aš ją nusisuksiu šitą. Jo, su keliais varžtais prisisuksiu, nusisukęs. Nusipjovęs netgi. Ir bandysiu užmauti, pažiūrėti. No. Tai va, šiandien tiek. Susimatysime rytoj.